Žurnalistinė šliundra Janutinė vėl apsimelavo. Kas galėjo patikėti? Taip negali būti. Gali būti. Matyt, keršydama man užtapus trečios valandos trukmės ilgio laidą apie ją ir kitą šliundrą, prekybinio laivyno šliundrą, Vitu Tomku, Janutinė nusprendė kažką pakapstyti mano praeityje ir kaip jai atrodo jis surado. Surado tai, ko patikrinti neįmanoma, kaip jai atrodo. Surado kažkokį baisų škelėtą mano spintoje. Kad aš nuėjau oboliauti su Rubikonu, aš balsavau už Rubikoną, meluoja žurnalistinė šliundra Rūta Janutinė. Ar aš tikrai padariau tai, ką jį man inkriminuoja? Pažiūrėkim. Už ar prieš balsavo Ramanauskas? Taigi paprasčiau nebūna atsiverti ir matai, kad Ramanauskas balsavo prieš. Ramanauskas balsavo prieš Rubikoną. Ar supranti, žurnalistinė šliuha? Ar supranti jos parankinis alko psichopatę puteikį?